Sveiki visi, pradedu vlogą iš lėktuvo. Čia Edinas, čia Sima. Ir dabar yra kiek valandų? Po 6.11 ir mes to įskrisim į Londoną, jo? Jisai labai nusteikia, aš nemegojus, ir jis irgi Sima spėjo pamagą. Aš mėgojau. Viena protinga. Tai susitiksim jau tiesiai į Londoną. Hi guys, man puikiai sekasi nemegojus visai. Tik čia nieko nepašneigėsi normaliai. Bet žodžiu, mes laukiam stoteliai, laukiam autiko, mes jau Londone. Ir varysim dabar į English breakfast. Ir kai atsibusiu, normaliau pafilmuosiu kažką, nes dabar net nesusivokiu, kur randuosi. Taip gavos, kad važiuojam su autobusu dviaukščiu. Ir nes labai happy, nes labai norėjo pamatyti. Tai lipo dabar į antrą aukštą, nes labai norėjo antram aukštą pavažiuoti sekundę. Važiuojam 4 stotelės ir darysim pavalgyti. Jau sakė. Tokia dviprasmiška jausmai man. Vis dar būrėsim. Vis dar varom. Tai labai nori tūliko. Nu va, mano pusrytukai bus wrap'as. Ir buvo aiškus traditional English wrap'as. Ir Simos irgi bus wrap. Vegetariškas, taip. Einam skanauti. Jo? Excited? Žiūrį valgyti noriu. Gerai, valgyti. Atėjom į metro. Varysim biškį iki Simos draugiaškus. Pasiimsim some kortelę internetui. Biškį čia labai mėlino šviesą, nu žodžiu, vėliau susireguliuosiu viską, dar man kol kas čia reikia susigaudyti. Ir dabar esame Elizabeth Line. Lipsim dabar. Vat dabar, vat mum dabar jau atvažiavo, vat dabar įlipsim ir važiuosim. Čia kažkoks new žodžio dalykas karalieniai padarytas. Karalieniai skirtos jau, tai va. Let's go. Tu de metro. Ką nori pasakyti? Sveiki visi, dabar važiuojam naują karalienės liniją, žinai. Žinai? Žinau. Aš irgi pirmą kartą dar per kažką liniją, taip. Viskas taip praleidžia, nebėlėtume. Karalienės šių mėgstasios kalą. Jaučiu. Mes biškiai išplaukė tikrai. Nemegoja, tai žinot. Toks ir vlogas, tipo. Tai tu palauk, palauk. Čia dar ne pabaiga, čia tik pradžia. Galėsit parašyti komentaruose, kiek Deimantė pasikeitė per šitas dienas, tu buvo iki paskutinės. Grinai, grinai. Pirmą dieną buvo ir... Ką tu? Interviu paimsiu. Laukiam lifto. O, atvažiavo. Kiek gera stabilizacija, nepatikrinsim. Atrodo, nešviečia saulė, bet šviečia. Susimo? Jo. Netidaro durų? Durų netidaro. Gerai. Pasiėmėm kortelę, varysim iki savo hotelio, kad paliktų lagaminiukus, nes mes dar nepalikom jų. Tai pasiimsim tik vieną kupriniuką jaučiu. Mausim į trasą šiandien. Varysim į Skygardeną. Dabar esam kažkam rajone, net neįsivaizduoju jų, nes neturim interneto, net neįsivaizduoju kažkaip rajonas, bet kažkoks rajonas. Nežinau, man kažkaip patinka visai. Londono gatvės, labai fainiai, bet žinokit, aš vis dar miegu, nes sunku buvo parą nemiegoti. Mes atvarėm į Skygardeną pagaliau, labai šūs reikėtai praėjom, nes buvom užsibukinę bilietus, nes Sima mums užbukino. Kaip kitaip, kad tik nebūtume praėję, nes beveik kiek žmonių iš tikrųjų nemažai, žinok. Na, čia nelabai matos. Žodžiu, dabar parodysiu vaizdą pro langą. Va, vaizdas pro langą, prašau. Čia iš vienos pusės tik, nes galim trišiam sakė apie tai amazing. Eisim pažiūrėti. Pažiūrėkit, ką beautiful. Sima jau laukia, nesulaukia. Va, ten galite matyti Tower Bridge'ą. Kur? Zoominam. 3 hours later. Ei, lėktuvas apie ne. Eisim ten į lauką. Nu, išvaizda šiandien ne per geriausia, bet užtat vaizdai, tai bus amazing. Mes keliaujame dabar prie Tower Bridge. Taip, jūs matote tą vaizdą puikiai, čia Simu. Žodžiu, pabuvom labai fainiai Skygardene. Ir ką galiu pasakyti, kad labai patiko. Lietuvoje, kaip sakoma, sumokėtume už tokį pastatą, nežinau, kiek pinigą, kad įeiti. O čia va buvo free viskas. Nu, ne viskas, bet nu, anyways, įėjimas buvo free. Ten labai daug pafilmavai jaučiu, ne? Žiauriai, šiaip pafilmavau, nesakyk. Biškai pafilmavau, bet nu, matysit ir nuotraukas, tai žodžiu, galite ir Instagramą man susis, ir TikToką. Ir viską ten rasit. Sakė žodžiu Sima, kad per 3 valandas turim apeit visą centrą. Tai bandysim šitą misiją dabar įvykdyt. Ir labai tikiuosi, kad pavyks. Va, Tower Bridge sakė parodyt. Nu žodžiu, viską pamatysit. Paskutinį kartą buvau čia ir vienintelį. Prieš tai, tai prieš 6 metus, kai Bieberį variu. Dabar Billie Eilish, ironiška, ne? Orelis nėra per geriausias, bet nėra per karštas, yra super. Jeigu būtų karšta, tu nepaeitum tų 3 valandų. Jo, šiaip tu teisingai sakai. Tai oras pats tas. Biškį vėjuota, biškį plaukus, taršovėjas, belekai, bet nieko tokio. Edvinas jau fotkina. Jo, Edvinas pasiruošė šiandien viską įrašinėti, fotografuoti, įamžinti. Žodžiu, tai va, tai pasivaikštinti po centrą, o vėliau varysim su Simos drauge. Žodžiu, bus labai scary, nes reikės kalbėti angliškai. Arba paniškai. Tai bus panika. Nežinau, kiek girdėsis, bet
ain ten va sraigtasparnis skraido. Ir va čia va, matosi visas vaizdelis. Keista vaikščioti toj pačioj vietoj, kur buvau prieš 6 metus, bet labai faina. Sveiki visi, ką tik... Sveiki, aš Deimant ir čia Edvinas Krūtas, ir šiandien mes filmuojam prie Tower Bridge'o. Jo, aš jau ką tik juos nufotkinau, eikit Instagram'o, pamatysit nuotraukų. Va, kiek žmonių, nu čia nedaug labai dar kol kas. Kokie vaizdeliai, ne, hebryta. Deimant. Dabar jūsų misija atrasti Voveraitę. Kur galima atrasti? Gerai, einame su manimi, aš jums parodysiu Londoną. Ten yra Sky Gardenas, va, tarkim, ta, palaukit, va tas papasatas, kuriame mes buvom. Nu ką, Londonas nebūtų Londonas, jeigu lyt nepradėtų iš lempos, ne? Va taip ir stovim. Aš čia vieną tokią be apsaugos, nukinukais nuo saulės. Ir atėjom prie London Eye, sakė, taip vadinas. Mes čia kai iš kaimo atvažiavė, bet kai lyt pradėjo. Žodžiu, biškis su šlaps kamerą, nieko tokio, kinukai irgi. Žiūrėj, faina lietu įstavėtume. Eik, tu sakai, aš atsau. Man patiko. Ir eisim paskui dar iki Big Benuko ir jau tada eisim į autobusą. Ten, žodžiu, dar visokių nesąmonių reikia. Ir tada valgysim. Ir tada ilsinsim kojas. Can't wait! Gerai, ačiū labai, tuomet, va, jie tiesiog dabar stovi lietuje, va. Lio, lio, lio. Arba lievas lietus, kažkaip įsisipijo. O mes tokiam parkelį, visi pastatai žiauriai dideli. Ten karuselė matosi sukusi. Ir uraganas visame fone. Jo, ir jau čia užlijo. Nice. Varom su autobusu ir netyčia pravažiavom čia. Kokia aikštė? Piccadilly Circus. O dieve, Piccadilly, sakė, kažkoks. Anyways. Anyways, mini New York'as, ko ne? Biški matos. English flags be like. Ta prasme, žinokit, atsiprašau už stabilizavimą, bet... Taip, autobikas. autobusas važiuoja. Papasakosiu jums aš šiokią tokią istoriją. Žodžiu, mums ima paleido, savo draugę parodė one way kaip grįžti iki mūsų viešbutuko ir pasakė atsižymėti 3 kartus. Spėkite, kiek kartų mes atsižymėjom? 2 kartus. Atsiminėm jau beveik prie hotelio, o nuo metro iki hotelio buvo 10 minučių. Kažkur. Žodžiu, labai toli, atrodo. Nežinau, kiek čia tų minučių iš tikro. Gavosi taip, kad nusprendėme eiti atgal ir atsižymėti. Tai va, taip parėjom, atsižymėjom, dabar vėl einam atgal. Ir dabar eisim į hotelį. Prieš tai, aiškis, pavalgėm, bet aš jau buvau ant tiek tired, kad tiesiog pasidaviau. Jeigu čia girdėsit kažkokį ūžesį, tai žinokit, tai yra londoniškas vėjas. Ir nekreipkit dėmesio, kaip aš to šiandien tikrai antrą parą be miego, tai žinokit, nelengva ištverti, tikrai nelengva. Žodžiu, pasimokau, kad taip pamėgot bent 3 valandas prieš kelionę. Bet, nu, mes kitaip nemokom su kelionėm. Bent vienas plusas, kad labai daug išvaikščiam žingsnių šiandien. Ir ten jau virš 20 tūkstančių prisikaupė. Nu, mačiau dabar 200 tūkstančių beveik. Tai va, tai žodžiu, pažiūrėsim. Jo. Oh god. Oh god. Tai toj pat grįšim ir dabar tik įsibukinsim. Žodžiu, tiek visko daug įvyko, tiek visko daug pamatėm. Per vieną dieną, nors buvom nemegoję, bet pasiryžom nueiti. Nes ėjom nuo Tower Bridge'o iki Big Ben'o kažkute. Nu ir toliau šiaip. Iš vis pirmo pradėjom nuo Sky Garden'o, tada jau iki Tower Bridge'o. Nu ir tada tik tais iki Big Ben'o. Tai žodžiu, žinokit, praėjom žiauriai daug. Žiauriai daug. Bet taip atrodo neskaudai ir nugarai kojas ir žodžiu, po visos kelionės ir prieš, ir dieną prieš nebuvom išmiegoję ir vakar daug praėjom visai žingsnių. Tai pasijautė šiandien. O kas svarbiausia, viskas būtų kaip ir okei, bet rytoj mes turim Billie Eilish koncertą. Reikės belie kiek valandų atstovėti. Dar reiks man neapsimyšti, nes aš mėgstu labai dažnai į tualetą, o ten nebus progos nueiti dažnai į tualetą. Tai žodžiu, tai rytoj bus įdomi dienelė. Ryte dar varysim kažkur. Žodžiu, jaučiu kitą dieną tiesiog papasakosiu. Dabar einam į viešbutį, kai įsibukinsim, pasakysiu visą kitą, ką norėjau pasakyti, nes žinokit jau, autos. Hello guys, įsibukinam į viešbutį pagaliau. Atsimėm savo daiktus, nes buvom pasidėję hotelį. Jeigu kažkas nežinojo, tai jeigu atvykstat kažkur tipo ir dar nėra, negalite įsičekinin, tai galite tiesiog paprašyti, kad palaikytų jūsų bagažą. Ir palaiko. Šiaip žiauri faina, nes šitą viešbutuką atidarė nesenai. Nu, aišku, jis nėra artimiausiam rajone, bet tiesiog mes pramisinom biškį savo šansą pasiimti nu, ne tai kad normalų, bet geroj vietoj hotelį. Na, pasime, geresniai. Ir kainos žiauriai subrango, kad kažkaip buvo gaila mokėti šitą patį viešbutį ten 300 ir ne tik svarų daugiau. Tai žodžiu, pasiėmėm šitą ir šiaip džiaugiuosi, viskas kaip ir chill, good ir žodžiu, esam jauni, pasivaikštysim ir panašiai. Biškį toks mini room tūras. Tai čia yra mūsų new fresh lova. Čia vadinu šmutkių primėtę. Čia duris, kaip matote, einam. Čia va, angliškai va. Čia šiaip labai patogiai viskas padaryta. Nežinau, kas čia. O, call reset, okei. Okay. Tada čia jungtukai, paveiksliukas mini. Toks nedidelis. Tada čia veidrodis, čia su kedute. Ir čia nikiuks. Ir tada turim čia veidrodį. O jezu, kondiškė, tai labai šilto oro dabar pačiam, nes tik jam buvo labai šalta. Tada telikas, čia mano lagaminas. Čia tiesiog langiukas, čia pasikabinti galit. Ir turim vonę, kuri vadinasi slepiasi ir čia nežinau, ką daro. Gerai, leiskime mane.
ajo, čia labai weird dalykas, nežinau, čia viena rankina, čia tokia rankina ir čia tokia rankina, nelabai nusimanau, tai žodžiu, nežinau, kodėl čia tiek rankinu. Labai fainas jungiklis, o čia yra toks va ilgas laidas, kur ateinat iš šuniliuko ir patraukiat ir įsijungia šviesą. Tad turim čia dušą. O kas čia? O. Tai čia viskas aišku, kam tos rankinos. Bet tai čia labai šiaip smart padaryta. Viskas, ta prasme, nu, viskas, ko reikia žmonėms. Žiūrėk, tuolipas. Tualetas, jo. Labai jie daug rankinų mėgsta. Ir čia rankina, ir čia rankina, ir ten rankina, ir čia rankina, ir čia rankina. Bet šiaip labai protingai, labai tipo good. I don't know, I'm confused. Ir čia žodžiu, kas labai keista, kad labai žema kriauklė. Tipo labai žema, nežinau. Nežinau, kaip jums parodyt, va. O pažiūrėkit, kur stovi, kur yra kriauklė. Tai va. Nu ir čia toks mini kambariukas mūsų. Tai va tiek, eisim ilsėtis, nes jau labai pavargom. Sakyk labanakt, susitinkam ryte. Labanakt. Pamiršau vieną dalyką pasakyti, kad ne rytoj sutiksim o poryt tikriausiai, nes aš rytoj filmuosiu atskirą vlogą turbūt iš Vilį. Mini intarpas, nepapasakau jums apie kambariuką. Tai žodžiu, apie tą kambariuką, kurį parodžiau. Iš pradžių nesupratau, kad ten yra skirtas neįgaliesiems, nes buvom žiauriai pavargę, galva nedirbo ir aš tiesiog tokia, nu, okay, kokį kambarį davė, tokį davė. Nieko nesiaiškinom, bet žodžiu. Tik nuėjom jau atsigulti, norėjom nueiti miegoti. Aiškinosi mumi duris ir sako, labai atsiprašau, galbūt galima jūs perkraustyti po kitą dieną ryte. Žodžiu, ir kaip supratau, mum davė ne tą kambarį tiesiog. Biškį gavom didesnį kambarį, negu turėjom gauti. Ir po to gavom mažesnį kambarį tiesiog, nes logiškai ten buvo padaryta pravažiavimai, nu, kad viskas būtų tiesiog patogu. Jo, mes biškį nesusivokėm, bet paskui irgi gavom kambariuką, buvo viskas labai gerai, labai patiko. Tiesiog mes ten realiai vis tiek išmiegojimų ėmėm, tai mum nereikėjo kažkas didelės erdvės, mums tiesiog buvo svarbu švariai, patogiai išmiegoti, tai viskas buvo gerai. Tai čia toks mini intarpas, kad suprastume tik į galą, nes ten biškį neaiškiai. Labas rytas, pamiršau pasiimti savo kamerą, todėl filmuosiu per telefoną, šiandien tai nežinau kokia quality bus, bet... Aš manau gerai. Good morning, mes va jau sumytinom. Ką vaikštom? Hello, guys. Hello, darling. Visi tokie apsipatenkinę, nes labai norim valgyti, tai varom į LNN, taras, kaip taras. Teisingai, teisingai ištariau, tai va varom ten tą kavinę. Tai yra cannabis tree. Yeah. Tai va. Nu, atėjom štai kaip atrodo. Norėčiau, kad Lietuvoje tokių daugiau būtų kavinių. Laukiam eilutę, aiškus, nes labai populiaru. Žodžiu, parodysiu vidui paskui. Žiūrėkit, kokie čia spotai šitoj kaviniai. Tamsvai, kiek gražiai čia viskas atrodo. Nu ką, pažiūrėkit, ką valgysim. Labai tiesi. Dar gėrimų neatnešiu, bet jau va atnešiu. Atnešiu mūsų frapas, atsiėmėm pistačio aš. Salt and caramel. Moksime įsitį. Pasiruošus valgyt. Labai skanu bus ir laukiu desertus. Nu, žinok, čia tikrai įspūdinga. Tai parodysiu, kaip čia viskas atrodo, kur mes sėdim. Labai esu šaltus, tai pirmą varau pavalgyt, o jau prieš desertą gal kažką daugiau papasakosiu. Va, pažiūrėkit, kaip čia aplinka atrodo. Amazing. Ta prasme šita frapė, kurią aš geriu dabar, siros karamelės, tai man atrodo skaitos. Žinokit, žiūrį skanu, nežinau, ar esu kažką skanesnio paragavus. Tai mėgaujasi dabar. Ir užsisakėm dabar desertą, kitai parodysiu kiekės. Užsakiau tartaletę. Nes aš tiesiog dėvinu tartaletės ir negalėjau kitko išsirinkti. Bet jis pasiėmė kažkokį piragą, tai parodysiu. Simo su Marija, nežinau, ką pasiėmė. Pramisinau. Pažiūrėkit į desertus. Čia mano tartalet? How cute is this? Tiesa, užsisakė kažkokį red velvet cake. Čia nežinau, kas yra kažkas su pistacijo. Čia tiesiog pistacijo. Simo užsakė irgi tą patį ką reikia stikliaus. Žodžiu, tapimas. Pažaidėm mini golfą, buvo labai smagu, aiškus mes su Edviu paskutiniai. Ne, nesimo. Aš atpratė irgi. Tai va, tai žodžiu. Bet ką privalos, vienodai viskas surinkom. Mes vienodai taškus surinkom, tai esam kupulį golis tikrai jau for sure. Dabar biškį vaikštom gatvėm, sakėm, apžiūrėsim. Shoreditch. Tai va, ir per sudėtingai skambėjo. Ir pažiūrėsim street art. O, galiu dabar parodyti jums. Jo, sakė sakyti, mes prie ekranų stovėm, ačiava. Labai saulė šies pradėjo, vėl bus karšta. Net galvo negalvoja, žinokit, ką papasakot, bet tik tripinam, kad kojų nejausim. Bet konversai visai gerai atlaikė mano kojas, apie to, kad biškį dešinį pirštuką nutvynė.
Bet nežinau, šiaip nežiūrėjau, visą pamirštų vakarę pažiūrėti, kaip jis atrodo, tipo, ar jis ten kraujuoja, ar kažką, bet net panasi. Nes kojines neraudonos. Sima, laiko mano palto. Thanks. Sima, thanks. Nu ką, atėjom į Chinatown. Bandysim čia praeiti. Šiaip labai daug žmonių. Jau kinda pavargau nuo žmonių, bet nieko. Galėsiu atsilsėti Lietuvoje, nes jų ten nieko reikia. Yeah, tai va, nu palyginus, tipo. Čia, visur žodžiu. Atvarėm į kinietišką parduotuvę visokių dalykėlių. Žiūrėkit, kakučiai. Nu ne. Žodžiu, čia visokių dalykėlių yra žiauri cool. Labai įdomiai. Žodžiu, čia tikrai labai daug veiksmo vyksta, pažiūrėkit. Na, kiek daug žmonių. Mes ieškom laisvo kampelio, kur atsisėsti. Bandom dabar eiti link karalienės rūmų. Arba pasiaisvečias. Nes vakar buvo uždaryta, tai gal šiandien bus atidaryta. Nes tam buvo kažkas užtverta, bla bla bla. Tai bandysim dabar prieit, galbūt pavyks arčiau šiandien prieit. Šiaip oras pastos tik atrodo, kad lis. Ir čia nenumatomi orai. Kaip sakoma, vieną minutę. Salė šveičia kepina nervėjo, kitą sekundę uraganas, kitą sekundę lyja. Tai labai smagu. Tripinam. Ir šią dieną be like. Žodžiu, priėjom ir visgi neįleidžia. Tai va čia prie tvarelės arčiausiai, kaip įmanoma pamatyti. Pažiūrėkit, kaip cute. Mėga. Maži. Tie tai žiūri. Tokia. Tik pabandyk ateiti. Tau šakės. Nu ir čia dar iš šono pavyko prieit biškį. Ir čia irgi maksimumas dabar. Dėl to, nes šitipo turėjo surkyto, jie tvarkys labai ilgai, nes anglai labai ilgai dirba. Taip. Sad. Tai va, mes iš to kinietiško šopo nusipirkom ir Sima jau ragauja arbatą ir reikia kažkaip nelabai. Ką primena? Čia jo darba tapė cukraus tiesiog. Nu tai nėra tai blogai. Tikėjus, kad kažką pasakys blogiau. Čia va yra krevečių čipsai, kaip suprantu. Mes irgi va tokį nusipirkom. Čia Simos biš paėmau. Sneksą su šitą matcha green tea. Sima irgi čipsai. Ir dar žiūrėkit, kokių oreo yra. Čia su kuo? Braškiai mirmelinam. O čia ne avietė? Gal yra avietė, gal braškiai. Man nešu į avietę. Nežinau. Tai va, bet nice. Mes tokius paėmėm, bet su matcha. Aš tai arklio arbatą pasusėmėm. Tai va, tai piknikausim. Čia va parkelį sėdim. Nežinau, kas čia per parkas. Čia St. James Park. Karalienės park. Metro va, aš jau atrodau tikrai ne kažką. Reikia vazeliną nusipirkti. Važiuojam. Varom namo ilsėtis. Eisim į savo rajoną. Susitiksim rytoj ir Sima išvažiuoja, palieka mus jau. Sako, būkit patys, bandykit išsiaiškinti, kaip čia nuvažiuoti, kur. Tai bandysim. Kaip sakoma. Labas rytas, grįžtu prie kameros. Šiandien yra ketvirta diena jau mūsų Londone. Ir to realiai paskutinė, nes šeštą dieną jau kaip ir... šeštą dieną kaip ir varysim namo jau. Tas vėjas žiūrim, trigerina. Žodžiu, čia labai vėjuota, kaip matot, bet šilta. Atvarėm į Greenwich'o parką. Nefilmau visos kelionės, nes ten traukaliotis kamerą, kad pamatytim autobusą. Tai nemanau, kad yra reikalas. Buvom dar shopping centre, ten nusipirkom valgyt. Tai čia yra mano mėgstamiausias burgas iš šito Krispy Kreme. Jo, tai tokios, kur glazūruotos su cukrum. Ir dar nusipirkom va tokius chicken katsu curry, kažkokius tai vrepus abu po vieną. Ir nusipirkom ten sneksų, žodžiu va viso kito. Dar nusipirkom tokius kažkokius šudukus pabandyti iš svarinės. Buvo labai fun. Tai va buvom svariniai, irgi ten prisipirkom. Nusipirkau vazeliną kažkokį random. Nežinau, čia parodyti kokos, iš kokos šiaip nemėgstu, bet čia užrašyta ant šito viso, ant šito lūpų balzamo parašyta, kad čia watermelon. Plus, čia yra 30 SPF, tai kas irgi yra labai cool. Na ir žodžiu, čia nuo vėjo, nuo saulės, nuo šalčio, nuo visko, žodžiu, tai labai labai gerai, nes mano lūpos belia kaip išdžiūvusios, tai reikės dabar šitą jūzinti visą dalyką, kol atsistatys lūpos. Tai žodžiu, šitą irgi svariniai pasiėmiau. Nu ir daugiau nieko. Pasiėmiau kepuriuką, pasiėmiau kitas akinius. Čia šiandien tik tokų nufilmuoja, bet žodžiu, nežinau, gal varysim iki Canary Wharf. Žodžiu, ir ten pačilinsim. Nu čia, kad eina. Nu šiaip dabar mes šiandien pačiam geriausiam vaizde, nes ten medis užstoja, bet ten va matosi Londono miestas. Tai labai fainai padarytas parkelis. Ten mes atėjom. Iš ten kažkur, tai ten aukščiau yra ir ten matosi, nu, daug geriau visas vaizdas, bet nenufilmavau. Bet storiu už to nufilmavau, tai nežinau, kai stebėt mano Instagramą, tai pamatysit. Čia labai vėjuota, nežinau, ar girdėsios. Žiūrėkit, voveriukas ten, nežinau, kiek matos, bet ten voveriukas yra. Žiūrėkit, how cute is this? Ką tik buvo šalia, bet pabėgo. Tiesiog sėdėjau, jo ką tik buvo labai ir gaila pabėgo, šiuk valgo. Valgo. Oh my god. Kaip cute. Njom. Realiai čia pirma mūsų voverė Londone pamatyta. Žinokit, niekur nematėm, tai va dabar pamatėm vieną. Viskas pabėgo.
Enas liepė filmuot vlogą, jo? Yeah. Mes esam tam Kanarį, or, nežinau, tiesingai tariu, whatever, prie tų aukštų pastatų, kur visi bankai, mes jau čia buvom, tarp kitko, bet grįžom be Simos šį kartą, ir kad pasifumotume ramiai tiesiog TikTokus, pasidarytume biškį turinio, ir va čia ant tokio suoliuko sėdim. Atsiminėm pafumot, nes pamačiau, kad tu pičiukai filmuoji vlogą, tai sakau, va, pafumuojam irgi vlogą. Visi kai jie vlogą filmuoja? Nu, labai panašu. Geras. Yeah. Žiūrė, keistai. Lauk, kad nežinau, gal matysis. Nežinau, ar matosi. Šiaip čia labai faina vieta, tai galėtų mažiau vėjo būti, bet čia šiaip karts nuo karto tik užpučia. Kad tu mane kratals darai? A tu pasiruošęs? Jo. Šopingui rytojaus? Ei, ne, dar. Nu jo, šiaip jo. Taigi ne. Bijo važiuoti su manim. Kodėl? Ai, nes ta vesindikas yra ir paskui tu mapsą kontroliuoji, tai bijau jo pasikeisti tikrai. Nu ne, ne dėl to. Aš vieną metą atsikosiu ir atsisiekiu. Jėzų, kiutelė. Šiaip labai fainai, bet poryt jau namo, ne? Jo, poryt jau namo, oh my god, negaliu patikėti, žinokit. Nu, galim jau. Na, bandom. Bandom. Ant Max garso reik šaut. Plamės antrą, pirmą jau supinę ką. Elegantiškiau padaryt, ne? Tai ką, baigiam, pafilmau Deimą TikTok'u, pasiplavom kartu, įsikelsim, kai žiauri, kuo. Jo, aš pakėt laiką. Žiūrėkite, mano TikTok'o Deimukas brūkšnys apačioj. Pabrūkšniuokit. Deimukas su jo traidė, kaip sada. Pabrūkšniuokit ir rasi Deimuką. Tai va dabar einam į savo dolarį traukinuką. Metro ar traukinuką. Traukinuką einam. Įvažiuosim, biškį pavalgyt, nes jau išvardim. Jo, mes pasiimsim pavalgyt ir eisim į hotelį savo. Ja. Tik hotelį mažai filmavom, tai va. Aš dėl jūsų nepamiršiu. Pažiūrėsim. Dabar bandysim užlipti ant šito tilto. Ten traukinukai. Ai, va, ten. Dabar ieškom praėjimo. Čia girdite viršų įvažiuojantį traukinį. Ai, va, čia matos, atsispindi. Čia ant tilto. Žmonės šalia gyvena, bro. Ką tu čia blūrė filmai? Ne, ką tik pramysinam traukinį. Jo. Jis užlipom laiptais, kur jie važiuoja. Jo, ir genai nuvažiavo prieš akis mums. Skaudėjimai gal bėgam. Sako, tai ne, vis tiek pramysinam, bet užlipom ir grina, kai užlipom jau pravažiavo. Tai jis buvo jau užsidaręs, bet... Kinda. Nu, už 9 minučių paskaitos. Normaliai, palauksiu. Palauksiu. Good morning, mes ruošiamės varyti į shopping centrą, to išsidžiūrinau galvą, prasitiesinu ir varom. Nu ką, aš nesidažiau šiandien, o dieve, tai tam susako biši, toliau baigim. Einam į, atvažiavom vėjo, kokią valdą beveik važiavom, atvažiavom į prekyb centrį, Westfield, Stratford City, nežinau, čia jis vadinas, Westfield realiai. Eisim shopping šiandien, shoppingo dieną, tai nežinau, labai daug žmonių ir žiūrėsim, kaip mums čia seks. Prieš einant shopping, tai reikia biški pasistiprinęs ar nieko nevalgiam, tai nusprendėm pasimti spurgų iš mano mėgstamiausių spurginės. Nežinau, kaip jie padinkris tikrai. Tai palaukit, pradarysiu. Tada pažiūrėkit, kaip teisti atrodo. Žiauriai laukiu. Kada valgysim. Palinkėkit mums skanaus, mes einam papusryčiaut ir tada varysim šopinis. Kaip saulė čia šviečia, žodžiu. Šilinam biškį laukę, pasiėmėm Starbucks'o kavos, pasiėmėm tiesiog šaltą kavą. Ir žinokit, pirmą kartą parašė Edvino vardą už teisingą Starbucks'o. Jo, pirmą kartą pasakiau. Pirmą kartą tiesiog pasakė ir iškart parašė ir taisyklingai parašė. Dar, aš esu šokiruota. Na, aišku, jo vardas lengvesnis tom, kaip būtų mano parašė plius. Edis nusipirko maikutę iš plų. Imbiero. Čia dabar sudėtinga parodyt, būtų ir iš Primarko visokių šudeliukų nusipirkom realiai po namus ir visokių tokių basicų. Tiesiog. Aš kažkaip nieko pati neradau, dar ta mano sveikata tokia, žinot, kai čia orai šilta, šalta, tai ta sveikata tokia ne per geriausia. Bet labai tikiuosi dar kažką nusipirkti, nu pažiūrėsim. Ai, nusipirkau bent jau makiažą, pudras nusipirkau iš kiko. Tai va taip ir gyvenam. Tikėjomės užtrukti trumpiau, bet kaip visada gavosi iki galo. Dabar yra, ką žinau, beveik 10 minučių. Taip, žiūrėsim. Kažkas tokio po 9, man to. Ai, yeah. Po 10:07. Nu tai va, dabar bandysim grįžt namo valandą laiko kažkur. Tai žodžiu, kol nueisim miegoti, paskui anksti keltis, kelionė ir visa kita. Apsišopinam. Paskui galėsim padaryti holo. Nežinau, jaučiu gal grįžus tik namo. Parodysim, ką nusipirkom. Jo, dangus jau naktis. Jo, jau sutemo. Tai va, bandom dabar rasti kelią namo. Ir dabar visa išvada apie kelionę į Londoną. Pirmas dalykas, tai gal būtume daugiau kur nuėję, bet mūsų prioritetas buvo realiai koncertas, pasiėmėm keletą papildomų dienų, bet nenorėjom savęs per daug spausti, nes ir taip ganėtinai daug pamatėm. Ten tų visokių objektų ir panašiai, visur pravaikščiom, aišku, galėjom nuėti ten į vaško namus ir panašiai, tiksliau vaškinių figūrų, žodžiu, ten tą muziejų. Ir šiaip galėjom daug kur tikrai nueiti, bet to laiko trūko, o į Londoną galima nuskristi bet kada, nes biletai tikrai nebūna brangus, tai manau, kad tikrai dar sugrįšim ne kartą, tai taip apsi
jos nėjom, aišku, geriausiai įvykis buvo koncertas iš visos kelionės, bet apie koncertą bus kitas vlogas, kurį išvysit turbūt neužilgo, labai tikiuosi sumontuoti ir tikiuosi, kad ten irgi viskas gerai gavosi. Šiaip čia ganėtinai gavosi ilgas vlogas, kurį dabar ką tik pažiūrėjot, nes tikėjau iš tikro, kad aš tiek prifilmau, atrodė tiek daug filmų nereikalingos net medžiagos ir kiek aš daug ištraukiau ir kiek ten dar buvo. Tiesiog kosmosas, aiškus, ne visada prisimeni, kad reikia pafilmuoti, kelionėse visada tai būna, nežinau, ar suprantat mane, bet tiesiog tu ir taip bėgi visur ir taip skubi atrodo, ir tiek tų reikalų buvo ten, tiek norėjom visko pasidaryti, ten, žodžiu, visas planas buvo mum nuo iki žia sudėliotas, tai gavosi, kad net ne visur kamerą spėdau išsitraukti, ar ne visur spėdau sureaguoti, kad reikia nufilmuoti, nu žodžiu, tai visko buvo, šiaip kelionė pavykusi pagaliau, ne taip kaip Berlyno kelionė, tai labai džiaugiuosi, kad važiavom. Tai va, tai paskutinės dienas buvo sunkiau man filmuoti, nes aš jaučiausi, lyg būčiau su temperatūra, nežinau, nu taip atrodė toks jausmas, tas galvos svaigimas ir panašiai. Dėl to buvo šiek tiek sunkiau filmuoti, šopusi iš vis jau ten silpnai jaučiausi, tai tiesiog nenorėjau filmuoti. Gavosi kaip gavosi. Tai labai tikiuosi, kad jums patiko šita visa mūsų kelionytė. Jeigu turėsite klausimų, visada galite klausti Instagram'e jau. Ir ką aš prižadėjau padaryti, tai nufilmuoti, ką mes nusipirkom. Čia bus realiai keletą daiktų, nes aš labai tikėjausi, kad daugiau apsišopinsim, bet gavosi kaip gavosi. Pasilikom paskutinę dieną šopingams, gal ne pati geriausia idėja, bet tiesiog buvo pirmadienis, dėl to tipo turėjo būti mažiau žmonių, nors jų ir taip buvo daug vis tiek, bet turbūt savaitgaliais dar daugiau tų žmonių, tai parodysiu keletą dalykų, kuriuos nusipirkom su Edviu. Kitą kartą manau, kad reikės pasilikti šopingam arba iš anksčiau pabandyti, nes mes ganėtinai dar ir vėlai nuvažiavom ir visą laiką prabom, jau užsidarnėjo parduotuvės, nu žodžiu, mes dar tam pasilikom. Dar valgėm, aš ten nieko nebenufilmau, nes tiesiog jau buvo autas po tų parduotuvių, ten tikrai reikia turėti daug energijos ir daug laiko. Tai šitos kelionės pasimokėm va dar kitokių dalykų. Tai anyways, ką aš nusipirkau, tai visa kapaliukai ir losjonas mini, kad galėčiau parsivežti, nes žinot, 100 ml nedaugiau. Tada nusipirkau savo kiko pudrą mylimiausią, žodžiu, šios prisikaupiau jau, kad nežinau, kada važiuosiu aš arba kažkas, kad parvežtų, nes Lietuvoje neturime. Tas vazelinas, kurį nusipirkau, kur sakiau, kad suskilinėjo lūpos, nes buvo bairis, ta prasme, su Londonu, kad aš visai nepagalvojau, kad kadangi ten toksai klimatas, toks oras, tai kad man padės sausėti ir oda, ir lūpos, tai lūpos labai išsausėjo, tai žodžiu, pamoka, jeigu važiuojate į Londoną, vežkite vazeliną, nes tikrai prireiks. Ir kremų. Tai va, iš pirmarko nusipirkau šitą maikutę, kainavo 5 svarus gal, Stranger Things, žiūri, faina su jais belekur, prie beleko, bet kada, ir šiaip, kadangi patiko serialas labai, tai galvoju, oh, why not, kam pirksiu nežinomų užrašų, jeigu galiu su žinomų užrašų nusipirkti. Tada, visą gyvenimą, čia toks bairis buvo, visą gyvenimą svajojau turėti didelius marškinius, nu, tipo, nu, žinot, kaip moteris nuo vyro pasiema ten tos marškinius, nu, žodžiu, kaip rodo per filmus ir panašiai, ir galvoju, kaip būtų cool turėti tiesiog marškinius, žiauriai, žiauriai didelius, gali prireikti man jų ir filmavimam ir viskam kitam, tai žodžiu, nusprendžiau pasiimti žiauriai dideli, ilgi, dideli, čia nežinau, dydis XXXL gal, ne, palaukit, kem 8 dydis europiečiškas, tai va, tai žodžiu, jie tikrai labai dideli, nežinau, sunkiai gal matosi, bet kainavo 11 svarų šitie, kažkaip gerai atsimenu kainas. Tada iš to pačio, iš to paties Primarko nusipirkau didelę maikę, nes mėgstu su didelę maikę mėgoti, tai čia super duper, kai suknelį jau nusipirkau, nežinau, ar matosi tokia balta maikė. Irgi gali bet kada sueiti tokie dalykai, yra labai gerai, tai čia L dydžio pasiėmiau. Ir šitą irgi kainavo gal 5-6 svarai. Nu va, ir dar iš Primarko pasiėmiau va tokią maikutę, šiaip galvau dar daugiau pasiėmiau, nes tipo ir po namus, ir visur kur sutrainėti, tai žiauri gerai, ypač vasarą. Labai reiktų maikučių, tai va tokia iš Primarko, šitą buvo pat pigiausia, 2 kainavo. Fainiausia, kad ir medžiaga nėra trash, tai prasme tikrai normali medžiaga, tai tada Edvin iš Pulambiero nupirkom šitokius, nusipirko manškinėlius maikutę. Šiaip žiauriai faina. Lietuvoje matėm, kad nėra būtent tokios, bet šiaip labai labai patiko tokia spalvytė, sunkiai matos jums, bet čia tokia gelsva. Žiauriai faina. Neatsimenu, kiek kainavo, žinokit, Edvino rūbų tikrai neatsimenu. Nusipirkau va tokią maikę, čia jau biškia aš jam nešau, matėt gal ją tik tokią. Tai nusipirkau va tokią va maikę, Harvard University. Labai patiko spalva, sakau, patinka užrašai tokie, kurie nerzina, tokie savo vietoj ir savo laiku. Čia dar toks high school, nežinau, topas trendas dabar rūbų, tai visai vaikia. Tada čia, nu, nekaip kitėmis į diržą, jis čia nešiojo tas kelnes, bet čia yra Tommy kelnes, nežinau, čia skaitos to, jo, čia Tommy jeans skaitos, tai va, Tommy kelnes, šiaip žiauriai fainas, jisai turi panašias, tipo, mėlynas tokiais, va, tai labai jam patiko, tai dėl to nusprendė tokias pasiimt. Ir man paėmėm labai didelės Calvin Klein kelnes, sakiau, kad reikės susitvarkyti, susimažinti gal biškį, nes biškį, tipo, kaip ir per šikną viskas gerai, bet, tipo, čia plaukiu iš šitų vietų, bet negalėjau susilaikyti ir pasiėmiau, tai va, tai, nu, paprastos kelnes iš galo, tai va, ženkliuks.
Ir jos labai didelės, irgi su jom filmuosi. Tai sakau, jas reikia susitvarkyti, šiaip man patinka tokias. Begi didelės, labai kelnes, nes jūs tikrai pažiūrėkit, koks plotis, ta prasme. Velikį mano galvą, didesnį už mano galvą. Tai nežinau, man atrodo, kad čia viskas, ką mes nusipirkom. Nu, I'm not sure, bet na, aišku, ten saldumynai visą kitą iš maisto. Parsivežėm. Tai va, tai vienu žodžiu, galų gale apibendrinant, kelionė buvo tikrai gera, labai laukiu kitos kelionės. Aišku, dabar reikia padirbėti ir visą kitą. Tikrai vasara yra mums pats darbymetis, tai su Edvinu labai daug laiko praleidžiam prie darbų, o ne atostogaudami, bet aišku, pasiemam ir laisvalaikį kažkokį tam tikrą, tai nuo dabar, vat, žodžiu, matysit labai daug kontento, nes, sakau, vasarą praeina tas vaibą, saulė, žodžiu, daug kur dar būna išvarom, tai būna proga sukurti kontento kažkokio, tai galite mane sekti tiek TikTok'e, tiek Instagram'e, tiek čia subscribe'inti ir viską visur matysit, ką mes veikiam. Labai labai ačiū, jeigu žiūrėt šitą visą vlogą. Dariau nuoširdžiai, stengiausi tiek dėl jūsų, tiek dėl savęs, aišku, kad atsiminčiau, bet labai tikiuosi, kad jums patiko ir nepamirškit paspausti like, palikti gražus arba negražus komentarų. Čia su jumis buvau aš, Deimukas, ir sakau jums iki kito karto. Čiau!